Norime pakviesti Liną, literatą, eilių autorių, Liną Vitkauską, padeklamuoti savo eilę. Šiandien puikiai šventė ir aš norėčiau pasveikinti bendruomenę su puikiu gimtadieniu. Ir koks gimtadienis yra be dovanų. Nuo mūsų šeimos turim dovanėlę, mažas kuklus leidinukas, kadangi mes su žmona rašom kuriam. Ir žmonos knygelę norėčiau dovanoti bendruomenės atstovui. Dovanas ir aš surenku. Ačiū, sveikinu su gimtadieniu. Ir iš tikrųjų daug vyksta gražių renginių. Taip pat ir buvo ir poezijos vakaras organizuojamas ir labai džiaugiuosi, kad ir mane pakvietė paskaityti. Ir apskritai gyvenime viskas prasideda nuo svajonės, nuo gražių norų, ketinimų. Be svajonės mes būtume tiesiog kaip be sparnų. Visos svajonės augina sparnus ir ši bendruomenė taip pat prasidėjo nuo svajonės. Vakaro nuotaikos. Kai žvelgiu į vakarinį dangų, gimsta įvairių minčių. Skrieja auksinės minutės į kosmoso begalybę, kai pirmosios snaigės ištirpsta sekundės tavo delnuose. Lieka tik sidabrinės žvaigždės ir kometos mūsų suvokimo ribose. Kada esu išsekintas laukimo ir didelio gražaus troškimo pasiekti kalnus, sava ranka paliesti mėnulį, esu laimingas, turėdamas jėgų ir noro įmint gražiausią mįslę. Tik tavo akys nemeluoja, jos viską pasakys. Jei tik galėčiau, auksinę žvaigždę dovanočiau jums, bet aš tik paprastas žmogus šios žemės, todėl tik meilę dovanoju jums. Ir visas gyvenimas, viso gyvenimo pagrindas yra meilė. Be meilės nieko paprasčiausiai nebus. Nebūtų ir mūsų. Ačiū. Kažkada Alytuje buvo geležinkelio stotis. Ir šiuo metu galime prisiminti tuos įvykius, nes yra traukinukai netoli link Baltosios Rožės tilto. Ir vyresnio amžiaus alytiškiai puikiai prisimena tuos sentimentus, kada paskyrė pirmąjį pasimatymą galbūt prie traukinio ar susitiko geležinkelio stoty. Ir sentimentai, prisiminimai tai yra visa tai, kas puošia mūsų gyvenimą. Ir šis mano kūrinys apie tai. Sentimentai. Ak vienišas traukinio vagonas. O kiek daug galėtų mums papasakoti istorijų, tikrų, nepakartojamų. Ak gera prisiminti mus prie seno traukinio, nes pirmą kartą myliu man ištarti išdrįsai. Ak, gyvenimas, spalvotas, skausmingas ir gražus, kai suskaičiuoti tenka jaunystės prabėgančios metus. Tikėk manim, ateik iš mano sapno, kartu su vėju skrisk, į mano sielą pasibelsk. Tik nebijok mylėti, atrasti naujus pasaulius ir save. Nebijokime mylėti, atrasti save ir kitus pasaulius. Ačiū.